Čia žinių radijas. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta Seimo rinkimams. Laida parengta žinių radijo iniciatyva. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Jonė Salygaitė su jumis. Antrieji debatai šiandien burtų keliu atrinktos trys partijos. Sveikinuosi su jų atstovais. Taikos koalicija Viktoras Uspaskich. Sveiki. Sveiki. Regionų partija Jonas Pinskus. Sveiki. Labą dieną. Ir Demokratų sąjunga vardan Lietuvos Arnoldas Pikžirnis. Sveiki. Sveiki. Dalyviai klausė burtemų prieš laidą, kaip visada nežinojo. Pirmajam atsakymui visuomet gausit po vieną minutę. Ten yra laikmatis, mes kaip tik ir skaičiuosim tą laiką. Nu, replikos jau laikas nebus taip stipriai ribojama. Žiūrėsim, kaip mes čia spėjam. Bet būtinai replikuokit, kelkit rankas, pakviesiu atsakyti į tai, ką sakė jūsų konkurentas. Ir jums klausytojai tik perduodu, kad galite rašyti ir jūs savo klausimus. Bent po vieną jų adresuosiu kiekvienam atstovui laidos pabaigoje. Tai tai darykit jau dabar. Nu, mes pradėkim tradiciškai nuo prisistatymų. Tai kodėl už jūsų partiją, ponė Pinska, už regionų partiją Lietuvos gyventojai turėtų balsuoti Seimo rinkimuose? Mūsų pavadinimas pats suponuoja mūsų programinės nuostatas regionų partija. Ir mes iš tiesų manom, kad tik regionai gali sukurti mūsų trokštamą gerovės valstybę. Jie dabar apleisti, pamiršti ir tiesiog mūsų ta programa orientuota į tai, per ekonomikos skatinimą, per infrastruktūrą, per socialinį, per švietimą, per kitas programas atgaivint, kad žmonės galėtų sugrįžti ir iš kitų šalių, emigrantai, kad žmonės galėtų sugrįžti, kurie emigravė ne tik į užsienį, bet ir didmiesčių. Ir mane labai nudžiugino tas faktas, kad susitikimui su Lenkija, kai mes nuvažiavom su ekonomikos komitetu pakalbėti apie jų infrastruktūrą, apie kelius, ir jie papasako, kaip tos kelius padarė, iš kur paėmė pinigus, ir bet svarbiausia, kad paminėjo, kad per kelius jie išsprendė regionės problemas. Pasakė tai, po kelių atvažiavo verslas, po verslo atvažiavo žmonės, tada užsipildė ir mokyklos, ir darželiai, ir visis kitos problemos buvo sprendžiamos, ir jie dabar kaip ir iš tikrųjų tampa Europos, nežinau, Japonija. Gerai, keliai supratom, laiko šiek tiek peržengėt, bet nieko tokio, tas pat klausimas jums, ponia Uspaskich, kodėl už taikos koaliciją turėtų žmonės balsuoti? Sveiki visi dar kartą, taikos koalicija pats pavadinimas. Meilė arba laimės, be kokių sudėdamųjų galių šių dalykų negali būti laimės. Be laisvės, be meilės, be taikos tikrai laimės nebus. Aš pristačiau nesenai taikos koalicijos programą ir šiandien jau žiūriu atsiliepimus, nes labai daug žiūriu žmonių. Vertina programą labai gerai ir noriu pasakyti, kad jokios ekonomikos negalima bus pakelti, bet taikos. Niekas nenori investuoti ten, kur yra pavojus jų investicijoms. Skaičiuojant per paskutinius 14-15 metų padidėjo skola 30 milijardų, tai reiškia vidutiniškai kas met, pa 2 milijardus. Visa valdžia, kuri buvo iki šiol vyriausybėje vadovavo, kas met skandina Lietuvą į prasiskolinimą pa 2 milijardus. Tai reiškia, nesugeba organizuoti, sudėlioti visus sąlygos verslui, nes kad verslas uždirbtų tos pinigus, nes pati valdžia nekuri darbo vietas. Laikas. Pati valdžia kuri tik šiltas vietas savo, bet ne darbo vietas. Supratom, dėkui jums ir ponia Pikžirnė, kodėl demokratus vardan Lietuvos reikėtų rinktis rinkėjams? Tai tikrai Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, ta mes pristatėm ir programą ir pirmieji pristatėm siūlomą ministrų kabinetą, tai mūsų programa nėra svaišimai, pasakų rinkinys, tai yra labai konkretūs darbai. Komanda yra labai laiko išbandyta, patyrusi ir mes tikrai matome, kad reikia ištaisyti tas krūvą klaidų, kurios pridarė per 4 metus dabartiniai valdantieji.
Reikia sugrąžinti Lietuvai skurdo mažinimo kelią, nes mūsų kadencijos, prie tos kadencijos metu mes sugebėjome perlaužti tą kreivę ir tikrai skurdas Lietuvoje buvo mažėjantis, dabar mes turime jo vėl augimą, pajamų nelygybės vėlgi nelygybė yra didėjanti, reikia tą sutvarkyti ir lygiai taip pat mes nesame partija, kuri žiūri tik į Vilnių. Mes matome visą Lietuvą, mes kalbame su žmonėmis visoje Lietuvoje, aiškiname tuos sprendimus, kuriuos padarome ir girdime žmonės ir jų interesus ir jų rūpešius ir matome sprendimus toms problemams. Pradėkim gal tuomet nuo klausimų apie pensijas. Kiekviena programa čia iš visų šitų partijų bent jau kažką tai sako apie pensijas ir bandys tai kaip nors keisti. Ir ponia Pikžirnė, nuo jūsų pabaigiam dabar, nuo jūsų pradėkim. Demokratų programa skelbia, atstatysime dabartinės valdžios panaikintą pensijų dydžio priklausomybę nuo turimo darbo stažo. Kaip visa tai atrodys ir ar tai reiškia, kad ilgiausiai pradirbę asmenys, kurie dabar gauna dideles pensijas, jų pensijos atitinkamai mažės? Ne, kaip tik mes turime kalbėti apie tai, kad stažas turi turėti labai aiškią įtaką pensijos dydžiui. Ir dabartinės vyriausybės įvykdyta reforma jį iš esmės padarė sistemą daug neteisingesnė. Yra sulygintos mažiausios pensijos su tais, kurie visą gyvenimą dirbo daug, mokėjo mokesčius valstybei. Na, o dabar buvo pasakyta, kad žiūrėkit, būkime visi lygesni, tačiau atimamas iš žmonių tai, ką jie labai vertino, tas ilgesnis darbas, tas pasilikimas net ir pensinio metu. Ir dabar, kai mes kalbame apie tai, kad Lietuvą reikia prisivežti migrantų, todėl, kad trūksta darbo jėgos. Bet gal mes motivuokime mūsų į pensiją išėjusius asmenys, dar šiek tiek pasilikti darbo vietose, kas užtikrina ir jų ilgesnį sveikatą ir visą kitą. Tai šitoje vietoje mes tikrai matome galimybę sumažinti mokesčius dirbantiems pensininkams ir taip pat sugražinti tas klaidas ištaisyti, kurias padarė dabartiniai valdantieji. Sumažinti mokesčius dirbantiems pensininkams. Replikos teisę pasinaudokit, kaip jums tokia idėja, kažkuris vienas atsakykit. Pone sumažinti mokesčius dirbantiems pensininkams. Tikrai taip. Nu taip, iš tiesų idėja gera, nes kadangi pensininkai jau yra užsidirbę savo pensiją ir jiems dirbantiems pensininkams dar kartą sumokėtos mokesčius arba mokėtai tą pačią sodrą, kaip ir taip nėra teisinga. Iš tiesų jie neturėtų būti tokia pat kaip ir visiems ir šitą idėją mes irgi pritarėm ir maža to mes dar dabar užregistravom šiandien įstatymo projektą ir dėl antros pakopos įstatymų, reiškia kaupimo fondų ir pamačiau visose programose dėl antros pakopos yra iš tikrųjų daug pasiūlymų, bet ir užregistravom dėl to, kad gerbėmėjai, jūs dabar prieš, reiškia, Seimo rinkimų žadat po Seimo rinkimų. Mes dar turim iki lapkričio 14 ir netgi antrą kadenciją ant naujai išrinkti Seimo nariai iki gruodžio mėnesio, tai padarom dabar. Kad iš tikrųjų pensininkas, kuris kaupė antroji pakopai, turėtų galimybę ir išeiti iš tos pakopos, eiti į kitą fondą, kad sarstų konkurenciją, kad galėtų sugrįžti sodrą, kad galėtų pasiimti sus pinigus, nes tai yra jo pinigai. Tai va šitos įstatymo projektą mes šiandien užregistravom ir labai pažiūrėsim, kaip partijos Seime dabar, kuris įsirašo savo programas, palaikys mus ar ne. Ar meluoja iš karto dabar, ar tiesiog, jeigu nemeluoja, tai palaikykit. Ir pensininkams, iš tikrųjų, tas mūsų įstatymo projektas dėl antros kopimų pakopos tikrai palengvintų jų gyvenimą ir būtų laisvai disponuojama, kaip ir Konstitucinis teismas numatė, reiškia šitą sumą pinigų, kurią sukaupė. Dar mes apie atvejus, toj pasikalbėsim su jumis, ponė Pinskau, nes būtent tai ir išsirašiau iš programos, tai labai stipriai čia nenukrypkim, bet duodu dabar sureaguot, ponui, jūs pasakykit tai, ką sakėt. Jokių mokesčių pensininkams, jokių, nes jie atidirba savo. Maža to, mūsų programa yra, pensija turi būti didesnė negu minimalus atlyginimas, nes didžiąją dalį pensininkų dirba ne už minimo visą gyvenimą, todėl turi turėti didesnį pensiją negu minimalus atlyginimas. Ir dar vienas dalykas. Šita valdžia praktiškai darydavas rezervą, kažkokį tą sodrą ir taip toliau sukupė nemažai pinigų, tai yra, reikia sąžiningai pasakyti, jie atimė pavogė iš pensininkų pinigus tarp šitą kadenciją. Mes paskaičiavom laisvai, reikia šito tos pinigus kokį pa 3-4 tūkstančius vienkartinį mokestį atiduoti ir pakelti pensiją iki 40% ir nemažiau. Dar dėl pašalpos. Tikrai reikia nesumažinti pašalpą, atdidinti minimalų atlyginimą,
kad santykis pašalpos visų rūšių ir minimalaus atlyginimo būtų 40-50% didesnė, nes šiandien neapsimoka dirbti. Gauk pašalpą arba minimo beveik sumą tą patį. Ten vyksta kompensavimai visokie ir visa kita. Tai šitoje vietoje turi būti paskatinimas. Jeigu bus tai padaryta, o mūsų programai taikos koalicijoje taip parašyta, tai tas, kuris sėdi su ištiesta ranka prie valdžios, pamatys, kad vis tik taip geriau dirbti, nes dvigubai daugiau gaus pinigų. Jūs dar norėjote reaguoti, pone Pikžiūnė? Turbūt sureaguosiu šiek tiek į gerbimo Jono pasakymą, tai tikrai ir konstitucinio teismo skundas, kaip žinote, mūsų yra atstovės buvo pateiktas, kur ir buvo laimėtas. Ir labai gaila, kad dabartiniai valdantieji ciniškai nevedžiojo visuomenę už nosies, nes tikrai laiko nuo pavasario buvo priimti tas pataisas ir mūsų komanda irgi teikia tas pataisas, dėja viskas yra elementariai atmesta, marinuojamas laikas. Taip. Valdantieji aiškina tiek nuo Navickienės, kuri prisiskraidė, tiek nuo kitų, kad bus padaryta, bet akivaizdu, kad niekas nėra daroma ir eilinį kartą konservatoriai atstovauja pensijų fondus. Bet taip dabar, kai mes užregistravom šitą įstatymo projektą, tai pasižiūrėsim iš tikrųjų, kaip dabar jie elgsis, ir elgsis ne tik tai jie, bet ir visi kiti, kurie daugumoje programoje apie tas antro pakopą kaupimo yra įsirašę. Čia turbūt ir svarbiausia ir turėti opozicijos bendradarbiavimą visų taip. Partijų, nes valdančiųjų blokas ginantis fondus, jis yra akivaizdus ir būtent ginantis tai yra O pensijų fondų. Gerai, pone Pinsku, jūs nuo 21 metų, aš bent jau šiandien taip radau, partijos programoje yra įrašyta, kad reikia dabartinę antrosios ir trečiosios pakopos pensijų kaupimo sistemą tobulinti. Labai aiškiai, kokios yra priežastys, dėl ko galima pasitraukti iš antrosios pensijų pakopos, kokios turėtų būti priežastys, yra čia visiems leisti ir ką mes tada darysim su ta senstančia visuomenė ir iš ko mes tos pinigus išmokėsim, ko labiausiai konservatoriai dažniausiai ir bijo ir apie tai kalba. Taip, matot, yra sodra ir tiek antra, tiek trečia kaupimo pakopos, ar ne? Tai mes ir užregistravom tas, reiškia, pataisas, kad ten, kur žmonės sukaupė jau savo pensiją, kad į tai yra jų nuosavybė. Tai pensija. Negalima, jo, ir jų negalima apriboti, suprantat? Tai jie iš tikrųjų turėtų laisvai disponuoti ir netgi turi atsirasti rinką kaip ir draudimo kompanijose, kad tie fondai, kurie dirba, investuoja gerai, kur duoda gerą gražą, kad jisai galėtų pasirinkti arba iš vieno fondo nueiti ir kitą, o jeigu ir nepatiko, tai kad turėtų galimybę sugrįžti į sodrą. Tai va čia tie pagrindiniai momentai, apie kuriuos mes ir dabar ir norim patobulinti. O ką daryti su visais kitais? Nes šie kalba tik tai apie pensininkus, aš kaip suprantu. Ar kalbat apie visus kitus, apie visus kitus, kurie kaupia ir jie galėtų iš tikrųjų kaupti, gal jeigu aš ir jaunesnis ir jau sukaupęs turiu savo sumą pinigų, aš noriu kaupti tam fonde, kurie yra didesnė, geresnė graža. Kodėl aš turiu kaupti ten, kur man minusą. Tai va tos galimybės, tie tos galimybės keisti, disponuoti savo pinigais, jos turi turėti, ką ir prezidentas irgi paminėjo, kad tos pataisos turi būti padarytas kaupiamųjų naudai, o ne kažkokiu tai fondu ir taip toliau. Opozicija čia sutarė, aš suprantu, kad dėl tų pensijų kaupimo pakopų ir kad reikia sudaryti sąlygas iš jų pasitraukti, čia yra sutarimas, bet aš norėčiau, kad mes visą laidą čia neužsisėdėtume prie pensijų, dar pone Uspaskichai, sureaguotumėt ir jūs į tai, ką jūs kalbat, iš ko jūs išmokėsit tas na 3000 eurų išmokas visiems pensininkams dabar ar dar jas padidinsit? Dabar jau sukauptas tas rezervas, aš nežinau, jis sąmoningas kaupiamas, kuris galėjo būti iš karto su ta pensija padidinus ir išmokėtas, bet jis sukauptas jau daugiau negu 3 milijardų. Vien iš to galima padaryti, bet replikuojant tai, ką kalbėjo kolegos, tai noriu pasakyti taip, fondas, nu, tai yra vis tiek, jis kažkur tai investuoja tos pinigus, jie savaimi prieaugi tada nedarys. Jeigu laikyti tik pinigų, jie tik praras tos pirkamosios galės. Nu, reikia nustatyti kažkokį tą terminą, išeiti, bet tikrai 100% turi būti sudarytas sąlygas išeiti, jeigu žmogus panorėja. Sudaryti terminą, per kurį laiką perspėjus žmogus galėtų pasitraukti. Tik tam tikromis sąlygomis, ar jeigu nori, tai ir pasitraukti? Tiek, kaip nori pasitraukti, bet kažkoks tai terminas, todėl kad nu, pinigai investuoti, jos iš kažkur tai reikia paimti ir taip toliau. Jūs dar norėtumėte? Iš esmės labai svarbus dalykas yra sumažinti antros pakopos fondų turto mokestį, nes būtent per čia labai dažnai yra
nuimama grietinėlė nuo vartotojų, tai čia yra labai svarbus dalykas. Ir kitas dalykas, kai matom tokį visuomenės nepasitikėjimą antros pakopos pensijų fondais, mes tikrai privalome kalbėtis, ir mūsų programoje tas yra įrašyta, apie valstybinį fondą, kuris lygiai grečiai sodros galėtų turėti alternatyvą. Tai ką ir kalbėjo mūsų banko vadovas. Jis beje kalbėjo tai. Mūsų instituto renginyje pagal mūsų programą. Taip, aš tai žiūrėjau šitą renginį ir šimtus apie tai kalbėjo, apie valstybinį fondą. Pasigė krūvą reikalų, tas pats Ignitis. Kodėl pritraukinėti kažkokį tą privačios lėšą, tik investuoja į tą pačią energetiką, kur kontroliuojamas būtų visas procesas, ne kur praras pinigai, o energetika dabar augo ir pensininkam dabar prie bus nemažas prieaugis. Keliaujam prie šalies saugumo, ką radau aš regionų partijoje, dabar nuo jūsų pradėkim, siekti vienybės tautoje ir santaikos valstybėje bei pasaulyje, stiprinant šalies gynybą naudingą Lietuvai. Kokiu būdu jūs sieksit vienybės tautoje, ponė Pinskau, nes turbūt lengva pasiekti vienybės tarp savo rinkėjų rato, bet kaip jūs, pavyzdžiui, užtikrinsit vienybę su liberalių pažiūrų žmonėmis arba konservatorių rinkėjais? Aš manau, kad saugumo srity. Skirtingai negu kitose srityse, tą vienybę galima užtikrinti ir ką parodė, pavyzdžiui, kai mes pasirašinėjom partijų susitarimą tarpusavį dėl nacionalinio saugumo. Ir iš tiesų diskutavom labai daug, bet visos partijos sutarė, kas liečia saugumą, ir tas, reiškia, susitarimas buvo pasirašytas skirtingai negu užsienio politikos. Dėl užsienio politikos tai va ten ir tos vienybės truputį ir išsiskyrė. Tai dėl saugumo tikrai aš nematau jokių problemų, nes dauguma ir partijų ir atstovų tai sutarė. Jeigu taip atsakyti trumpai iš šitą klausimą. Jeigu tautoje vieni kitus sengiame, jūs manot, kad ta vienybė yra? Tai matot, vis tiek vadovauja ir atsakomybė neša partijos arba Seimas, vyriausybė ir prezidentas. Ir jeigu šitoje vietoje yra sutariama, tai kitose detalėse tai jau smulkmenos. Jūs matytumėt, ponia Uspaskich, kad reikėtų kažkaip tą vienybę labiau užtikrinti Lietuvoje? Labai, todėl, kad visuomenė suskaldyta ir tai daro, aš jaučiu, kad sąmoningai. Ir Lietuva yra daugia tautinė tokia bendryja. Ir yra ir rusų, ir baltarusų, ir lietuvių, totorių, daug kitų tautybė pas mus žmonių, bet jie visi lietuviai. Visi lietuviai, kaip ir aš. Aš neturėjau niekada Rusijos pasą, kaip ir visi turėjo tik Sovietų sąjungos ir Lietuvos pasą. Ir kada prasideda kažkur išorėje kažkokie konfliktai ir visa kita, tai labai skirsai žiūri į tos tautas ir visa kita. Tad pirmiausia, jeigu mes norim turėti saugumą ir tokį užtikrintumą ir kad tauta gintų savo valstybę, tai šita bendruomenė turi būti laiminga, nesuskaldyta. Tai reiškia, visa valdžia, pirmo klausimu, kada yra kažkokia ta neramumai pasaulyje ir visa kita, turi kalbėti savo vyriausybės posėdį, Seimo posėdį apie vienybę, apie pagarbą. Rusų tautai, rusų kultūrai, tai yra daugia tūkstantinė kultūra, baltarusų, ukrainiečių ir taip toliau. Tada jie jaus saugiai. Šiandien jie nelabai saugiai jaučiasi. Ir vat kada ekonomika šlubuoja, pensijos mažas, darbo vietų gerai apmokamų nėra, vengimas kitos tautybės, tai apie kokį gali būti, bet kokį birštis gali sukelti net viduje problemų. A jeigu mes norim, kad visa tauta vieningai gintų savo valstybę, reikalinga taika, taika viduje. Nesvarbu, kokios tu kelmės. Pone Pikžemne, jūs reaguokit. Tai turbūt, žinot, mes apie tai turime kalbėti pirmą kartą šalies istorijoje apie vienybę nacionalinio saugumo klausimais, nes iki šiol tokio klausimo net nekildavo. Ir būtent nenoras bendrauti su žmonėmis, nenoras kalbėti ir aiškinti. Jeigu atsimenat, kai buvo COVID pandemijos situacija mūsų vyriausybė, mes kasdien komunikavom Lietuvos žmonėms, net jeigu tai nebūdavo nepatogus klausimai, kasdien kalbėtis ir turėti bendrą sutarimą, kad situacija yra tokia, reikia daryti taip ar taip. Deja, kai turėjom išpolį Rusijos gėdingą prieš Ukrainą ir besitęsiančią agresiją, na, tas komunikavimas buvo skaldantis. Viduje retorika, pašiepinti, gazdinantis. Na, natūralu, kad reikia ruoštis. Bet žinot, jeigu mes turime 3,5 metų ministrą Nušauską,
kuris nieko iš esmės nekeičia sistemoje, netlieka namų darbų. Ir tada sakom, bet gerai komunikuoja išverčia telegramų žinutės, tai čia nėra darbas su žmonėmis, čia nėra aiškinimas. Ir tos tvirtybės tikrai ir komunikavimo pritrūko. Natūralu, kad reikia dirbti darbus ir pasiruošti. Ir žinot, žmonėms turbūt labiausiai užtikrinantis dalykas būtų dirbti su ta pačia civilinė infrastruktūra. Ne lentelė atvažiavusi savivaldybė prikabinti ant mokyklos, bet pasirūpinti, kad būtų viduje infrastruktūra, skirti atitinkamas lėšas ir kad tie žmonės jaustų, kad valstybė realiai rūpinasi žmonių saugumu, realiai investuoja į krašto apsaugą ir paaiškintų, kodėl daro tokius pirkimus. Didžiausias arogancijos ir absurdo pavyzdys buvo tankų įsigijimas. Tai ką ministras išnešė per savo Facebooką į žiniasklaidą, na, aš tikrai žinau, kad ten buvo pažeidimas, kaip savo laiku dirbęs šioje srityje, bet buvo apgintas. Bet žmonėm neliko aiškių argumentų, kodėl mes investuojame tos pinigus. Tai tas komunikavimas ir kalbėjimas. Jūs turite mane apie tą 12 tankų pirkimą. Taip, su 12 tankų mes nugalėsim visą pasaulį, ar ne? Kitur nukeliavot, bet ponas Uspaskich minėjo tai, kad Rusijos kultūra yra engiama. Jūs čia kažkuris pritartumėt tam ir kad matytumėt čia problemą, kad tai reikia kažkaip keisti. Aš gal turbūt iš kito kampo apie laimės. Apie bet laimę. Ir iš šitą klausimą atsakykit iš pradžių į mano. Iš tiesų, pagal paskutinius tyrimus, lietuvių tauta pakilo ten, nežinau, 10 punktų į viršų pagal laimės indeksą, ar ne? Taip. Ir pagal mūsų ekonomistus, tai Lietuvos tauta taip gerai dar negyveno niekada, kaip gyvena dabar. Tai reiškia ir iš tiesų, taip, bet vis tiek Europos Sąjungos kontekste norisi, kad mes būtumėm tokia pat kaip ir vidurkį pasiektumėm Europos Sąjungos vidurkio, kurio mums dabar trūksta. Tai, kad tauta nelaiminga, nelabai norėčiau sutikti, kad engiamos kitos tautos tikrai irgi nenorėčiau sutikti visiškai, nors šita valdžia kažkuria prasme jinai daro kažkokius tai žingsnius, kur tas jaučiasi turbūt, ar ne? Tai turbūt gal Viktoras ką nors jaučia kaip kitos tautos. Dar iki karą Rusijos su Ukraina. Aš visą laiką remdavau ir remsiu Rusijos kultūros dienas. Pavyzdžiui, visą laiką parke. Kiek buvo kišamai pagalių visokių problemų, kad to neįvyktų, kad to nepasiteisintų, kad visai reikėjo kažkokie ta žurnalistai, visi kažkokie ten iš pakrančių, kažkokių ten nuotraukų, video darydavo ir taip norėjo parodyti, kaip čia blogai, kaip čia negiri, kaip nekultūringi ir taip toliau. Nerodė esmės. Vėl iki buvo to. O kada prasidėjo šitas karas, tu iš vis prasidėjo daug tokių visokių dalykų. Klausykit, nu, reikia atskirti to kultūrą ir meną, net ir popsą, kuri, žinai, neskatina kažkokią tą karą, nereikia draudimų to daryti. Girdėjom jau šitą daug kartų argumentą, kad atskirkime meną nuo politikos jūsų. Tai turbūt man labai gaila, kad gerbiamas Viktoras kalba apie Rusijos kultūrą. Suprasčiau, jeigu jūs būtumėt rėmęs Lietuvos rusų kažkokį kultūros renginį. Labai daug. Tai aš puikiai pasidomėjęs paties rėmimais ir įvairiais formatais, įvairiais renginiais. Bet kalbant apie engimą, tai tikrai negalim kalbėti apie kažkokių tautinių bendruomenių engimą, kas tikrai prie šios daugumos vyksta, tai yra bandymas pakariauti kultūrinius karus. Pasižiūrėkim, vienas paminklas tinka, netinka, rašytojus persižiūrėkim, na, ar tai tikrai reikia daryti, ir būtent tai prasidėjo likus metams iki rinkimų. Aš suprantu vienos ar kitos partijos norą mobilizuoti savo bendruomenę, kad jie ateitų į rinkimus pakariauti karus, bet turint tokią situaciją, kokia yra dabar Ukrainoje, kaip yra bandoma ištrinti Ukrainos kultūrą, kaip bandoma ją rusifikuoti, kaip bandoma ištrinti tą atmintį iš vaikų, kurie yra pagrobti iš Ukrainos, tai šioje vietoje perrašinėti savo kultūrą čia ir kariauti vidinius kultūrinius karus, tai yra kvaila ir ciniška. Salomėjos Nėries paminklo niekas čia nenorėtų nukelti Vilniui. Aš nematau reikalo tavo daryti tikrai. Širvintose pastatyta Marcinkevičiaus paminklas, nors irgi buvo labai daug pasipriešinimų arba tiesiog kitos nuomonės, bet tai tuoj mes Marcinkevičiaus paminklas Širvintose yra. Po reklamos pratęsim, nes jau žinios prašosi į eterį. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta Seimo rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva.
Grįžtame į eterį ir tęsime laidą su Taikos koalicija, Regionų partija, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Mes šiandien diskutuojam, čia sustojam šiek tiek prie paminklų klausimo, prie jo gal labai neapsistokim, bet vėlgi Demokratų sąjunga dabar norėčiau kreiptis dėl to, kad jūs kalbat apie tai, kad Lietuva turi tapti saugiausia vieta Europoje, NATO sąjungininkų daliniai Lietuvoje, pažangiausia regione kariuomenė. Būtent šitas momentas, pažangiausia regione kariuomenė, tai kokiu būdu jūs tą mūsų kariuomenę padarysit pažangiausia, nes jau dabar yra daugybė ginčių dėl visuotinio šaukimo, kaip mes šitų pinigų na, jam sutelksime, kur dar, na, aišku, ir įsigijimai, įvairiausi gynybiniai ir sąjungininkus apgyvendinti, tai kaip dar ta kariuomenė mūsų bus pažangiausia. Tai žiūrėkit, turbūt esminis dalykas yra turėti aiškius prioritetus. Ir dėja, bet prieš šios ketverius metus valdantieji, net ir šioje srityje lakstė kaip vištantys su nedakirsta galva. Ir čia norim, ir čia norim, ir čia reikėtų, ir to reikėtų, ir visko norėtume, ir finansų nėra. Tai jeigu mes susitelkėme į labai aiškę modernizaciją, jeigu mes susitelkėme į labai aiškų aprūpinimą ir tos pačių logistikos grandinės užtikrinimą, mes tikrai galim kartu su Lenkais bendradarbiaudami, turėdami vokiečių brigadą čia, tikrai labai aiškiai galim sustiprinti savo karinius pajėgumus, turėti tą moderniausią kariuomenę, lygiai taip pat užtikrinant, kad didelė dalis tų lėšų būtų skiriama čia esančiai pramoniai. Jeigu pasižiūrėtume, kas per ketverius metus buvo nuveikta tos pačios elementarios giraitės ginkluotės gamyklos situacijoje, tai nebuvo atlikta didelių darbų, nors tie šaudmenys, kurie yra gaminami giraitėje, jie yra vieni geriausi Europoje. Ir netgi taiklio šaulio konkursuose toj pačioj Didžiojoj Britanijoje yra užsakinėjami čia bėda, kad ta pati giraitės gamykla atsisakinėjo užsakymų dėl nepakankamų pajėgumų. Tai tikrai valstybė gali surasti būdų paremti savo pramonę, tikrai gali užtikrinti, kad kuo daugiau pirkimų liktų čia, nes būtent praeitoj vyriausybėj mes ir parodėme, kad taip galima padaryti, mes išsaugome giraitę valstybės rankose ir mes buvome pirmieji, kurie pradėjom šaudmenis pirkti iš mūsų gamintojų. Nes iki tol Lietuvos kariuomenė to paties generolo Tutkaus laikais buvo ginkluojama kiniškais, braziliškais šaudmenimis, kurių trečdalis tiesiog eidavo velniop, nes jie buvo netaiklus ir nekokybiški. Pagrindinis tai prioritetas – kariuomenė. Kariuomenė turi labai aiškiai ir infrastruktūra vokiečių kariams. Gynyboje, na, gerai. Gynyboje tikrai turime turėti tą sąjungininkų pastiprinimą. Pone Pinskau, Regionų partijos matymas, kas yra pagrindinis prioritetas gynyboj? Iš tikrųjų, keletą kartų teko dalyvauti vyriausybės posėdėje, kur vyriausybė pristatė savo šviesoforinį principą, iš kur gaut pinigų, 400 milijonų mūsų gynybai ir pristatė, ką nori pirkti, apie 12 tankų, kur aš jau kalbėjau. Ir tada man pavyko paklausti ministrės pirmininkės, o kodėl jūs nekalbat apie solidarumo mokestį bankų? Nes realiai Euriboras jis nepasikeitė, jos jie toliau bankai uždirbo didžiulius pinigus. Tada buvo sakyta, kad nėra bazės. Mes išsiaiškinom, kas tai yra bazė, pateikėm įstatymo projektą, ta bazė vėl atsirado, kadangi nuo 19 metų mes vėl sugrįžom nuo 19 metų skaičiuotą Euriboro pelną, tai iš karto tie 400 milijonų atsirado, nereikėjo jokių mokesčių kelt, nei nuo kur paimt. Matot, ši vyriausybė visada eina lengviausiu keliu. Premjerė Šimonytė, kaip tokia gera buhalterė, jinai žino tik tai du kelius, kaip susitvarkyti su biudžetu. Tai arba pasiskolint, arba pakelt mokesčius. Kad skatinti ekonomiką, investuoti į ekonomiką. Tai koks dabar jūsų yra tas trečias būdas, ką reikia daryti? Jums atėjusi valdžia, kaip jūs kelsit gynybai ne mokesčius, o kaip pritrauksit lėšų į gynybą? Tai vienareikšmiškai mes esame jau pasirašę pagal susitarimą, kad mūsų kaip minimum nuo bendro vidaus produkto finansavimas kils ne mažiau kaip 3% ir galbūt daugiau. Man ko trūksta ir visuomenė labai trūksta, tai informuot visuomenę ir pasakyt, kad mes esam NATO dalis ir visi mūsų ginklavimosi prioritetai arba tai yra NATO dalis. Ko mums trūksta, mes turėsim iš NATO pusės, ko netrūksta, mes patys pasidarysim. Bet kai mes sakom, kad mes čia vieni darom viską, tik tai vieni apsiginsim, tai absurdas. Neišgirdau iš tiesų, iš kur paimsit pinigų. Gal jūs turite atsakymą, tai pasakiau, koks tas BVP gynybai pirma, turėtų būti? Pirma, aš noriu pasakyti, ką Taikos koalicija siūlo. Siūlo profesionalią armiją, tai aiškiai suprantamėm. Tikrai turi būti, tai net pigiau ir bus, tikrai mes turim stiprinti, modernizuoti visą oro gynybą, prieš raketinį gynybą ir negailėti tam pinigų. Vienas dalykas ir kitas dalykas klasteriai.
Pažiūrėkit į mūsų programą 20 metais aš pats ją kūrėm ir taikos koalicijas dabar, kad tikrai ne tik mes turim pirkti, kaip tu kolega minėjo, kad reikia ir patiems gaminti. Ir gaminti pakankamai, kad galėtų iš mūsų pirkti. Ir jeigu dar, vat, aš išgirdau, sažininkai pasakys, net nežinojau tokias informacijas, kad nesugeba užtikrinti pajėgumų turintų sakymų. Tai yra kažkoks absurdas visiškai. Tai vat, už klasterių, kad mes dalyvautume gaminant kažkokius sudėlamosius dalis mūsų kariuomenį ir NATO kariuomenį, tai pas mane tai programai kokie 10 metų visą laiką yra. Ir aš apie tai kalbu, nes mes turim ne tik išleidinėti pinigus iš tavo biudžetą, bet ir uždirbinėti iš to. Koks turi būti BVP gynybai jūsų namus? Tai yra labai svarbu. Ką? BVP gynybai, koks turi būti procentas? Jis parašytas 3%, aš visiškai neprieštarauju, bet jeigu reikės modernizuoti ir tikrai sukurti gerą priešraketinę gynybą, oro gynybą, gali būti ir daugiau, nes tai yra svarbu. Mes neturim savo pirti kažkokių rengimų, kažkokių tankų ir visą kitą. Puolamosios ginkluotės mes turim iš pradžių, žinai, ginamosios apginti, nes mes nesugebėsim niekur pulti ir taip toliau. Tai yra labai svarbu. Gerai, dar. Kaip užtikrinti finansavimą? Visų pirma, reikia kelti ekonomiką. Šita vyriausybė nesugeba, pas juos tiesiog nėra mąstymų, kaip tai daryti. Pas mus programai viską tai išdėliuoti. Tai kos koalicijos pažiūrėkit programai, viską tam pamatysit. Gerai, po trumpą repliką, kas nors norės atreaguoti. Aš jau galima, tai dėl to paties gynybos finansavimo, tai tiek per Europos parlamento rinkimus sakėme, tiek dabar kartojame, tikrai tai nėra vien tik tais Lietuvos, Latvijos ar Estijos reikalas, tai yra visos Europos Sąjungos reikalas. Kalbam apie Europos gynybos fondą. Na, jeigu ponas Kubilius, kurį Jonas taip savo laiku pareklamavo, tikrai gaus gynybos portfelį, na, tikrai turbūt galėsime spausti Lietuvos eurokomisarą, kad tai išjudėtų šis klausimas ir tos lėšos, tikrai jos turi būti bendrai dėliojamos. Tai padėtų ir bendriems įsigijimams kartu su Latvija ir Estija, kas leidžia sumažinti kaštus, nes ypatingai didelė dedamoji gynybos išlaidose yra ne tik įsigijimas, tai yra aptarnavimas. Ir jeigu mes galime sutarti su tais pačiais Latvijais ir Estais dėl bendrų įsigijimų, mes galime turėti ir techninę bazę aptarnavimo čia. Gerai. Aš galėčiau dar truputį labai replikuoti. Trumpai. Labai trumpai. Iš tiesų, mes kaip Lietuva su savo biudžetu iš tiesų nesam tokia galybė, kuri galėtumėm vieni kažką tai padaryti. Ir aš kodėl akcentuoju NATO. Netgi didžiosios valstybės, kaip Vokietija, Prancūzija, jie nevykdo ten tuo 2% įsipareigojimų. Jeigu jie vykdytų tos 2% iki galo, tai mes turėtumėm tokią NATO armiją, kur iš tiesų būtų, nežinau kam, turėtų būti visiškas beprotis kažką tai bandyti arba planuoti karą su NATO. Galų gale mūsų valstybė, Lietuva, turi išorinę sieną NATO. Ir tai NATO ir pareiga, ir paremti, apginti tą išorinį sieną, daugiau investuoti į tą gynybą. Gerai, kad kuo daugiau klausytojų klausimų atsakytume, pradėkim gal nuo to klausimo, kuris yra visiems čia susirinkusiems politikams, yra klausimas, kokia pašnekovų nuomonė apie partnerystės įstatymo priėmimą. Labai neišsikrėskit apie partnerystės įstatymą. Kokia jūsų nuomonė? Pradėkim gal nuo pono Pickaus. Iš tiesų, mes nuo pat pradžio deklaruojam, kad mes esam už tradicinę šeimą. Ir niekada nepalaikėm nei civilinės sąjungos, nei Stambulo konvencijos. Manau, kad tos visas partnerystės klausimus galima spręsti be įstatymų kitais būdais. Kokiais būdais? Per notarus, susitvarkyti su savo dokumentus, bet šeima turi būti pagrindas. Artimojo ryšio, pavyzdžiui, Saudargo projektą palaikytumėt toks, koks jis buvo Seime? Svarstytumėm, bet tai būtų ne mano, tik tai vėl nepristatyti kaip mano asmeninė nuomonė, svarstytumėm su savo kolegu. Gerai, ponia Uspaskich, koks jūsų vertinimas, ar reikia to partnerystės įstatymo ar ne? Žinote, partnerystės įstatymas tai yra paslėpiama po tokiu gražiu pavadinimu partnerystės įstatymo, todėl kad partnerystės gali būti ir normalios vyrai ir moteris partnerystės įstatymo, bet kada po partnerystės įstatymo tokiu gražaus pavadinimu paslėptas yra ten vienalyčių santokos ir ne šiaip savo vienalyčių, o prilyginta prie santokos registravimą, tai aišku, mes prieš. Jeigu bus
pataisytas partnerystės įstatymą, kur gali ir vyras, ir moteris daryti, mes, aišku, dviem rankom palaikysim. Viktorai, pataisysiu, dabar irgi gali, bet čia turbūt didesnė diskusija, ar partnerystės įstatymas įdeda lygybės ženklą su šeimos samprata. Ir šioje vietoje dėja, bet dabartinis siūlomas įstatymo projektas, jisai deda visiškai iš esmės to lygias sąlygas, ir čia tikrai turime kalbėtis, ieškoti to sutarimo, vienai par kitaip užtikrinti tas teisės, kas yra kalbama apie ten norą sužinoti apie sveikato situaciją, paveldėjimas, visa kita, čia taip. Galima diskutuoti, taip. Galim diskutuoti, surasti formą. Bet tai, kaip yra dabar, na, žinoma, kai kurios partijos savo, kad turi nebaigtų darbų, bet, žinot, atbūti visą kadenciją ir turėti tiek daug nebaigtų darbų, turbūt geriau nebūtų neįti ir nekartoti tų klaidų. Asmeniškai jūs, ponia Pikžinė, ar jūs už ar prieš civilinės sąjungos projektą? Už dabartinį projektą negalėčiau balsuoti, su pataisimais galėtume diskutuoti ir kalbėti. Klausimas Viktorui, kiek maldos namų esat Rusijoje pastatęs ir kodėl? Algis klausia. Rusijoje pastačiau du Dievo namus, Lietuvoje parėmiau gal kokie 7 restauravimą. Kaimynas klausimas, Pinskui gyvenu Vilniuje Lazdynuose, aš ir mano kaimynai labai laukiam naujų nemokamų būtų vietoj senų, kada iki pagaliau jie bus. Iš tiesų, esu baigęs statybą ir po to baigiau ekonomiką. Tai tikrai mačiau, kaip tie namai blokiniai buvo statomi ir jų garantija praktiškai buvo 25 metai, po to pratęsė iki 50 metų, o dabar jau 50 metų praėjo, balkonai griūna, šitie pastatai visose kitose šalyse yra griūnami ir perstatami, tikrai nepaliekama, tai tiesiog mano pasiūlymas ir buvo, kad mes pradėkim bent jau prieš renovuojant pastatus pasižiūrėti konstruktyvą. Jeigu konstruktyvas yra supuvęs, jį reikia griauti ir statyti naują. Ir mano visa programa buvo padaryta taip, kad iš tikrųjų nugriovus seną blokinį griūvantį pastatą, pastatyti naują ir tie žmonės galėtų gauti naujus butus. Bet paprastai tie, kurie nesupranta, iškraipo mano visą gerą viziją, kuriai labai pritarė tiek architektai, tiek statybininkai ir iki šiol galvoja, nors šiam klausiančiam žmogui ir lazdiniečiams, ne tik lazdiniečiams, aš manau, kad tikrai ateis laikas, kai mes prie šito klausimo sugrįšim ir šią kadenciją aš bandžiau lygiai taip pat teikti statymo projektus, daryti darbo grupę kartu su aplinkos ministru ir aplinkos ministrui pavyko išaiškinti, kad tai būtina daryti dabar, o ne tada, kai nugrius namas ir žus žmonės, tai bėgti vėl paskui traukinį, ką mes labai dažnai darom, tai iš tikrųjų jau dabar reikėtų tos darbus pradėti daryti, kad tuos pastatus greitai statyti naujus. Gerai, tai kaip vieną sutik, kad tai yra utopinė idėja, nes iš dangos pinigai nenukris, kad nugriauti jį pastatyti naujų dar nemokamai. Taip nebūna, todėl kad vis tiek tai arba žmonės turi prisidėti prie to, arba dar kažką, bet nemokamai. Nu, aš neįsivaizduoju, iš kur tai bus tiek pinigų. Gerai. Iš tikrųjų, buvo visa technologija paruošta, iš kur tie pinigai. Iš tiesų, vietoj 5 aukščių galima pasakyti 9 aukščius arba 12 aukščius, pritraukiant privatų kapitalą, pritraukiant renovacijai skirtus pinigus, pritraukiant savivaldybės pinigus. Gerai. Ir iš tikrųjų, tas finansavimo problemos tikrai nebuvo. Tik tai tie, kurie neįsigilinė tos klausimus, atrodo, kad tai yra utopija. Visos šalis jau šitą padarė, kurios turėjo tokius pastatus. Klausimas ponui Pikžirniui, ar jūs eisite į koaliciją su konservatoriais? Tikrai nematau tokios galimybės. Ir reikia pripažinti, kad tų klaidų, kurios yra dabar padarytos, kaip kažkada premjeras Skvernelis yra sakęs, kad gerbiamam Gabrieliui Landsbergiui reikėtų nusiraminimo kėdutės, manau, kad dabar prireiks ne vieno gero suolo visai frakcijai. Skvernelis yra sakęs, kad Kasčiūnas, pavyzdžiui, jam labai patinka kaip politikas, galbūt matytų koaliciją. Kasčiūnas, tik jeigu būtų partijos pirmininkas, galbūt būtų galima kalbėti apie kitokius dalykus, bet dabar matant perspektyvas ir tai, kas vyksta Tėvynės sąjungoje, na, Kasčiūno perspektyvos tapti konservatorių pirmininku atrodo labai miglotos. Bacys klausia, ar taikos koalicija eis į koaliciją su Vaitkumi? Taikos koalicija? Taip. Nu, jeigu būtų mums įdomu Vaitkaus programą, tai mes ko gero būtum susijungiau dabar. Bet kaip mums nepatrauklyta programa, todėl mes einam be Vaitkaus. O jūs, ponia Pinskau, neįtumėt su taikos koalicija ir eitumėt į bendrą koaliciją? Tai matot, viskas priklauso nuo programinio nuostato. Jeigu mes jis suderinam, tai niekada nesik niekada. Bet Jonai, ir jūs tikrai galėtumėt keliauti tiesiog laiko mašiną atgal, kad tai, ką siūlo ponas Vaitkus.
Nes praeitą kartą, kad šioje laidoje... Aš apie taikos koaliciją, atsiprašau. Apie Vaitkų tikrai ne. Taikos koalicija, panašu, kad šiek tiek ant taikos koalicijos Vaitkų šiek tiek pyksta, iš praėjusioje laidoje bandė paprašyti mūsų laidos dalyvių įtikinti jį, kodėl turėtų balsuoti už taikos koaliciją, ne už jį, bet čia kas norės, gali susirasti laidą. Aš supratau, dėl to, kad Viktoras jo nepakvietė į koaliciją, iš dėl to pyksta. Kodėl nepakvietė Vaitkaus į koaliciją? Aš nepasakau, koks čia ginčius buvo? Eduardo Vaitkaus. Kodėl nepakvietėte Eduardo Vaitkaus į savo taikos koaliciją, ponė? Todėl, kad mes turim savo programą, savo ideologiją, savo mąstymą. Ir aš čia išdėstuvai nepakankamai solidarizuojasi su valstybės buvimo tokiam padėtėje, kokia yra. Ir aš tikrai esu tokios minties. Vienas dalykas, vienintelį galiu pasakyti, kad... Iš visų premjerų man imponavo Skvernelis, kuris laikosi žodį. Jeigu jie dar pasitems ir ekonominių žinių daugiau, tai tikrai būtų įdomu. Žinau, kad daugam nepatinka šitas klausimas, bet jis yra ir čia įkritas. Dainius klausia visiems dalyviams klausimas, kam priklauso Krymas. Tai gal galit greitai čia Ukrainai. Atsakyti? Ukrainai. Reikia čia pažiūrėti, kam jis priklauso. Tai prateskit, kaip čia pažiūrėti, kam priklauso? Ne, tai aš sakiau, tai reikia pažiūrėti, o aš žiūriu labai paprastai, kam priklauso, pavyzdžiui, Klaipėda. Jums kyla klausimų, Viktorai, atsiprašau. Ne, aš sakau, kaip, Lietuvai. Nu, tai Krymas Lietuvos priklauso žmonėms. Ukrainai. Kam priklauso Krymas? Krymas žmonėms. O Krymo žmonės yra Ukraino žmonės. Labai gerai. Gerai, turit visi sutarimą, Ukrainai priklauso. Taip, kaip ir Lietuva priklauso Lietuvos žmonėms, taip ir Krymas Krymo žmonėms. Gerai, tvarkoju, neapsistokim. Čia dabar atėjo ta minutė, kai aš jūs paprašysiu kiekvienam iš konkurentų sugalvoti po klausimą. Aš jūs tai perspėjau prieš laidą tai padaryti, tai galbūt ir pradėkim, nežinau, nuo jūsų, ponė Pikžinį, kam jūs norėtumėte tą klausimą. Nežinot, iš pradžių galvojau gerbiamam Viktorui užduoti klausimą, bet tikrai dar pergalvojęs, na, gerbiamam Jonui. Ar tikrai manote, kad galima tokiais žodžiais rodyti skaldimą ir norėti didinti segregaciją žmonių, kokiais pasisakė jūsų žmona apie neįgalių vaikų integraciją mokyklose? Matot, kadangi jūs šiandien nebuvote Seime ir po gerbiamo ąžuolo kalbos pareiškimų išėjo švietimo ministrė ir praktiškai pakartojo visus tuos žodžius, ką siūlė mano žmona. Aš nemanau, kad pasiteisinimas jinai, konservatoriais padeda tam. Ne pasiteisinimas konservatoriais, o jinai tiesiog pakartojo tą, ką siūlė mano žmona, kad mes teikiam įtraukui ūkdymą savivaldybėm, bet savivaldybė sprendžia šį klausimą pagal savo nuožiūrą. Iš tikrųjų, jos siūlymui pritarė visi mokytojai, visi direktoriai ir netgi tų vaikų tėvai, nes pavyzdžiui, įsivaizduokit jūs, vaikas autistas mokykloj, jam jau šokas yra, kad 20 žmonių vaikų aplinkui, jam jau šokas kyla. Ką daro dabartiniai situacijai? Mokytojas išveda į koridorių ir niekas nedirba su juo. Ką siūlo mano žmona, tas vaikas yra išvedamas į specialų erdvę, ten dirba specialistas, apramina. Tai suprantat, jūs paprasčiausiai... Ir sugražina į klasę. Taip, ir po to sugražina į klasę. Gerai, labai neišsiplėskite. Pasikeitė, supratau. Jo, tai suprantat, visiškai, absoliučiai geras pasiūlymas, tik reikia nekalbėti apie tą, ką ištraukome iš konteksto, o tiesiog įsigilint ir suprast. Supratom, ponia Pinskau, jūsų klausimas, kam jūs jį adresuosit? Adresuosiu adresą Viktorui. Nesinai perskaičiau Vokietijos kanclerio Šolco pareiškimą, kuris siūlo savo taikos modelį Ukrainai ir Rusijai. Ir jeigu šitas modelis pavyks, pavyzdžiui, tai ką? Jūs savo koalicijos pavadinimą keisit? Nesinai praktiškai bus pasenus. Pasakykit, koks modelis? Tai pagal tą modelį taika bus pasiekta. Taip aš modeliuoju, pavyzdžiui. Aš nežinau, koks modelis, todėl negaliu pasakyti. Jisai netiesiog neįvardino, koks modelis bus. Aš siūlysiu savo modelį, taikos modelį. Ir, pavyzdžiui, aš modeliuoju,
sekančią savaitę pasirašoma taikos sutartis. Labai ką jūs darysite su savo pavadinimu? Labai gerai. Taikos koalicija, tai ne šiaip taika visame pasaulyje. Taika reikalinga Lietuvoje. Ir tarp partijų, ir tarp politikų, ir tarp visuomenės, ir taip tarp daugumą socialinių grupių. Tai yra labai svarbu, tai yra taika. Ir mes būtent pasirinkam to ir pas mūsų jau priimtą sprendimą apjungti tris komandas į vieną partiją. Kiekviena komanda jau priima tokį sprendimą, bus apsijungimas ir taika bus ir partijos pavadinime. Tai tiesiog prie kitos taikos judėsi. Taip, reikėtų suprasti. Gerai, ponia Viktorai, jūsų klausimus. Aš neturiu klausimų mano oponentam, tik noriu padėkoti už diskusiją ir noriu rinkėjams jau išnaudoti progą palinkėti, kad jeigu mes norim geros ekonomikos, jeigu mes norim sutvarkyti visą infrastruktūrą švietimo, medicinos, kultūros ir apsaugos srityje, tai mums reikalinga taika. Ir tai užtikrins taikos koalicija. Gerai, dabar jau turiu kiekvienam palinkėjimo žodį suteikti, tai prašom nuo jūsų pikžinti. Tai dėkoju. Ir iš esmės turbūt norėtųsi palinkėti visiems, kad kalbėtume apie darbus, apie tuos darbus, kuriuos reikia atlikti Lietuvos žmonėm ir tas klaidas, kurias reikia ištaisyti. Ir aš esu įsitikinęs, kad būtent demokratų komanda, kuri demonstruoja labai aiškią lyderystę, labai aiškius asmenybės, kurie prisims tą lyderystę, mes esame pasiruošę tam darbui ir toms užduotims atlikti. Tai labai tikiuosi, kad žmonės tai vertins ir palaikys. Na ir ponia Pinskau, jūsų palinkėjimas. Iš tiesų, mes labai ilgai ir daug dirbam prie savo programos ir norim, kad ta programa, jeigu jinai mums pavyks ją įgyvendinti, tai iš tiesų ir emigrantai sugrįš į Lietuvą, ir Lietuvos žmonės gyvens labai gerai, ir visos, ne tik tais jaunimas, bet ir vyresnio amžiaus žmonės, ir tas laimės indeksas, iš tikrųjų ir ta taika, ir tas laimės indeksas bus dar geresnis, ir mes labai džiaugsimės, ypač, kad gerų gyvenimų, orių gyvenimų, reiškia, regionuose, su gera infrastruktūrai, su visom gerom paslaugom. Taip, tai regionų partija Jonas Pinskus, taikos koalicija Viktoras Uspaskich ir Demokratų sąjunga vardan Lietuvos Arnoldas Pikžirnis šiandien viešėjo žinių radijo studijoje. Laidą vedžiau aš Jonas Ligaitė, o jums klausytai sakau iki kitų kartų, jau kitą antradienį su kita trijule mes padebatuosim. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta Seimo rinkimams. Laida parengta žinių radijo iniciatyva.